sunku labai kažką daug komentuot, reiks žiūrėti video, kas nutiko, bet nu, pirmam kėlinį tai faktų žaidėjom, nežinau, antros lygos lygmens kėlinį. Nu, varžovas atsitraukė, darė su kamuoliu, bet mes žaidėm su kamuoliu, bet mes to nesugebėjom, darėm, nežinau, nu, vaikiškas, net antro lygio gal tokių klaidų nedarom, kur gauni kamuolį atiduoti iškart varžovui arba išmušiaut. Nu, tokių klaidų mes negalim daryti. Nu, to pasiekoje antram kėlinį reikėjo vargti. Ir tai nepavyko išvargti. Kas pasikeitė būtent, kad antrajame kėlinyje pamatėme visai kitokį komandos veidą, kur rimtesnis, pavojingi smūgiai, presingas? Nu, truputį perkalbėjom rūbinėje, vyram truputį tos ambicijos matyti užgavo, nes, nu, nes nu, nežaidėm, nu, žaidėm labai prastai, nu, tiesiog visi, nu, kaip ir pats pripažinu, stovim, mes nežaidžiam, nu, darom vaikiškas klaidus, nu, reikia jungti aukštesnę pavarą, nu, tai ir tai šitos palyginus tos rungtynės, čia, nu, vienas silpnesnių, tas rungtynių tempas labai, labai žemas, nu, ne kaip vis laik mes turim tokį problemą, jeigu važovas nusileidžia, mes negebam primesti savo žaidimo savo. Ir po to, kaip visada, gale reikia jau ten lipti, mušti ir sunku gaunasi. Viso sezono metu ta pati problema, realizacija, kaip pagydyti šitą lygą? Nežinau, žinotum, dirbam, stengiamus dar kaip tik pas už vakar. Daug dirbom ties užbaigimu, nežinau, nu, atrodo sukuriam, viskas yra gerai, bet nu, tas, nežinau, čia turbūt gal meistriškums, nu, tam to žaidėjas geras ir yra, jeigu jis geba, turi tris moments, muša du įvarčius, tai tada jis turi gerą kvalifikaciją, jeigu mes šaudom į dangų, nu, tai reiškia, toks yra lygis, niek nepadarys, bet bent jau tas yra gerai, kad mes sukuriam, tikrai daug moment sukuriam tų įvarčių, tikrai iki mušti, o reiškia, toks mūsų lygis, niek nepadarys.